Labas, gražioji siela. Šis epizodas bus pavadinimu kontrolės paleidimo eksperimentas. Ir mane įkvėpė šiam epizodui knyga, kuri mane pati susirado. Trumpai papasakosiu istoriją, kaip mane susirado ši knyga. Knyga vadinasi The Surrender Experiment, tai tiesiog paleidimo eksperimentas. Žodžiu, praeitą ketvirtadienį aš pasijungiau YouTube ir man išmetė vieną merginą, jinai buvo rožiniais plaukais, kažkokiam rožiniam kambarį, labai tokia atrodė magnetiška energija. Ir aš kažkaip net nejausdama paspaudžiau mygtuką ir pradėjau jos klausyti bestvarkant kambarį. Ir jinai labai kalbėjo apie visą tą, kad pasileiskit tiekmę, žodžiu, džiaukis gyvenimu, tada tu atrakinsi tą tokią įstringą savo energiją. Nu, žodžiu, aš labai žinau, ką jinai turi omeny, nes aš esu daug kartų buvusi ten ir aš žinau, ką tai reiškia. Ir jinai pradėjo kalbėti apie šitą knygą The Surrender Experiment. Na, paklausiau, tada mes išvažiavom į miestą ir mieste mes ieškojom tam tikrų dalykų mano mamos dovanai. Ir mes atsiradom tokiai kristalų parduotuviai. Tiesiog irgi iš lempos sugalvom nueit būtent į tą parduotuvę. Ir toj parduotuvėje aš pamačiau 3 tokias knygas skirtingose vietose. Ta pati knyga. The Surrender Experiment. Ir aš tiesiog pasakiau, kad aš turėjau nusipirkti, nes šiek tiek akivaizdžiai yra man ženklas, kad aš turiu ją perskaityti. Ir su kontrolės paleidimu aš tikrai daug dirbu. Ir čia tikriausiai yra mano, taip pasakyti, mano pačioj viršūniai esanti tema kaip šešėlinė pusė, su kuo aš turiu labiausiai dirbti. Ir aš tikrai nemažai jums irgi apie tai kalbėjusi, esu savo epizodų daug įrašiusi apie kontrolės paleidimą, pasileiskit tiekmę ir panašiai. Bet čia yra stipriausia knyga, ką aš suskaičius tą temą. Nes kas yra labai dažnai, ką manau ir jūs girdite aplinkoje, nes žmonės sako, paleisk kontrolę, pasitikėk gyvenimu, pasileiskit tiekmę. Ir žmonėms yra sunku suvokti, ką tai reiškia. Ar aš turiu tiesiog mesti darbą, ar aš turiu tiesiog sėdėti namuose ir nieko nedaryti, neiti į darbą, nebesirūpinti vaikais, šunims, verslais ir, žodžiu, viskas man zin, ar ne? Ne. Kontrolės paleidimas tai yra, kai tu priimi tai, ką gyvenimas tau duoda. Kai tu išmoksti priimti situacijas, kurios vyksta šiuo metu tavo gyvenime, jom nesipriešinti. Ir šio žmogaus, ir aš jums duosiu realius pavyzdžius ir savo, ir būtent šio žmogaus trumpą istoriją papasakosiu, bet aš rekomenduočiau jums patiems šią knygą įsigyti, paskaityti, nes čia yra viso žmogaus biografija. 200 puslapių yra ne teorinė ten pusė, kas nutinka, kai tu paleidi kontrolę, bet žmogus tiesiog pasakoja savo gyvenimą, kaip jisai nusprendė paleisti kontrolę, tiesiog pasileisti gyvenimą. Ką man gyvenimas duos, tą aš ir darysiu, ta prasme viskas, aš nesipriešinsiu. Tai tokia trumpa istorija, kad jisai meditavo, jisai pasinėrė labai meditacijas į jogas ir jisai įsikėlė gyventi į mišką, tiesiog labai mažam cabin. Ir jisai medituodavo ryte, vakare ir jisai dirbo taipogi ir mokytoju. Ir jisai tiesiog galvoja, kad jis visą gyvenimą tiesiog medituos ir jisai realiai jam buvo įdomu, kas yra tas vidinis toksai balsas galvoj, kuris nuolatos šneka, kuris nuolatos neusičiaupia, kuris pastoviai turi kažkokias tai nuomonės, ar ne, kuris pastoviai kažkas tai patinka, nepatinka, kuris pastoviai gal ir kitus teisia ir save teisia. Ir jam buvo labai įdomu sužinot, kas tas vidinis balsas, ar ne, kas yra tas balsas galvoj. Ir taip jisai pasinėrė į meditaciją, į jogą, kas jam padėjo tapti tuo žmogumi, kuris žiūri tai iš šono, jisai nebedalyvauja. Tai kas yra meditacija iš tikrųjų, tai meditacija yra ne tik, kad sėdėti ir nusiraminti. Tas, kas eina giliai į meditaciją, žmogus išmoksta nebebūti savo minčių kaliniu, jis išmoksta jas pažiūrėti iš šono. Jis išmoksta apskritai viską pamatyti iš šono, tiek pačius organus, jausmus, netgi skausmus, viską. Ta prasme, čia yra meditacija, ar ne? Ir jisai praktikuodavo meditaciją, jogą ir jisai realiai nesitikėjo, kad iš vis, ta prasme, jisai tiesiog neturėjo kažkokių didelių tenais lūkesčių gyvenimui, ta prasme, kaip bus, tai bus, ta prasme, ar ne? Ir jisai pasakė savo, kad aš tiesiog pasileisiu tiekmę. Ir kas nutiko? Kad jam gyvenimas vis atneždavo įvairius žmones, įvairias galimybės. Ir finale gavosi taip, kad jisai nuo tos mažos kabinos, kur gyveno miškuose, po 40 metų jisai buvo vienos didžiausių kompanijos pasaulyje tuo metu CEO, kurią jis pats sukūrė, tai yra susijęta su programavimu, kas buvo absoliučiai jam netgi nesuvokiama, kad apskritai tokius dalykus darys. Ir jo visas centras išsiplėtė, visas dvasingumo centras nuo tos kabinos, kur jisai buvo miškuose, išsiplėtė į didžiulį
žodžiu, plotą, nes jis išpirko labai daug aplinkinių, žodžiu, plotų ir tie visi plotai atsirado tam tikrų laikų, su tam tikrais žmonėm. Ir grinai gyvenimas vis jam atvesdavo tos žmonės, tas situacijas. Ir esmė visos šitos knygos ir jo gyvenimo tos istorijos, kad kai tu įeini į tą kontrolės paleidimo eksperimentą, ar kai tau kažkas pasirodo gyvenime, bet to, kad tu priešintumės ir sakytum, oi ne, nedarysiu, čia ne man, ar ne, tu leidi tam savo vidiniui, kaip pasakyti, tam savo balsui, kuris pastoviai tavo galvoj kalba, tu leidi jam valdyti tavo gyvenimą. Ir dažniausiai kas nutinka, kad kai mes leidžiam tam balsui valdyti mūsų gyvenimą, dėl to mes ir kenčiam, dėl to mes ir stovim vienoje vietoje, dėl to mums yra sunku paleisti tai, kas galbūt mums nebetarnauja ir panašiai, ar ne? Bet kai mes nustojam kovoti su gyvenimu ir pradedam priimti situacijas, kurios yra mūsų gyvenime, vietoj to, kad kovoti ir pykti, tada mes leidžiam gyvenimui tekėti per mus. Tai aš duosiu keletą iš savo pavyzdžių, kad jūs galėtumėt irgi suprasti ir galbūt pritaikyti savo, nes kaip ir jis knygoje sako, priežastis, kodėl aš parašiau šitą knygą, nes žmonės mokosi iš kitų žmonių patirčių labiausiai. Taip tiesiog yra. Nes tu gali labai daug teorijos rašyti, daryk tą, daryk aną, bet kai žmogus pasakoja, tada kitas žmogus gali pagalvoti ir apie savo. Tai pavyzdžiui, mano atveju, duosiu pavyzdį, vakar, kuris vyko, čia labai smulkmeniškas pavyzdys, bet vienas iš pavyzdžių gyvenime. Tai užsisakėm biškį rūbų, aš užsisakiau savo raudoną maikutę, kuri buvo labai graži, čia va tokia visokia, žodžiu, labai reta maikutė ir aš labai jos norėjau. Ir kadangi Azijoje yra visai kiti dydžiai, aš užsakiau XL, nes, aš tiesiog tikėjausi, kad XL tai tikrai tiks, nes XL čia maždaug yra kaip medium Europoje. Ir mano Karolis irgi užsisakė savo maikę. Ir vakar atidarome tas maikės, aš užsidėjau tą maikę ir man labai inkšta tą maikę, ta prasme, aš galėčiau ją nešioti, bet tikrai atrodyčiau, ne kažką. Ir jisai uždėjo tas maikės, jo maikės irgi jo kabo ir, žinai, sako, tu pasimk tas maikės, tau jo, sako, bus tokios kaip laisvesnės, žinai. Ir aš jas susidėjau ir iš tikrųjų man tinka. Bet man buvo toksai pasipriešinimas. Jau tam mano, žodžiu, šimpanzei galvojau, nepatiko šitas variantas, nes jis labai norėjo tos raudonos maikės. Labai norėjo būtent šitos maikės ir va dabar jau nebėra laiko užsisakyti didesnio dydžio, nes mes jau kitą savaitgalį išvažiuojame į Europą mėnesiui, ne? Ir aš tiesiog taip pati pagavau save, kad kodėl aš čia parinos, ta prasme, taigi viskas dėl to yra gerai. Gal aš vėliau suprasiu, kodėl taip įvyko, kodėl aš tos raudonas maikės dabar negaliu nešioti, ne? Ir kodėl aš turiu tas maikės dabar nešioti. Tai čia toks smulkmeniškas pavyzdys, kad priim tai, kas yra. Tai kontrolės paleidimas, tai tas ir nėra, mėlyje, kad mes, sakau, sėdim ir nieko nebedaro, metam visi darbus, pasijungiam Netflixus ir, žodžiu, gyvenimas veiks už mus. Ne. Čia yra, kai mes pasitikim gyvenimu ir kai mūsų planas, kurį mes sugalvojam savo galvoj, neina ta linkme, kur mes norėtumėm eiti, mes tai priimam. Ir mes esam pasiruošę keisti direkciją. Mes esam pasiruošę, kad ateina kažkas geriau. Man visada patikdavo tokia frazė, kad viskas susidėlios taip, kaip bus geriausia visiems. Labai daug dalykų mes, kadangi turim labai limituotą savo mąstymą, kuris yra velniškai limituotas. Ir mes susigalvojam, kad aš noriu sukurti verslą. Verslo planas yra toks ir aš tą darysiu ir taip įvyks. Ne? Ir žiūrėk, tau tas nesigauna. Kažkas atrodo trukdo, kažkas kažkaip nesigauna, ar ne? Ir kažkaip atrodo, yra toksai pasipriešinimas. Tai dažnai, kas nutinka, kad gyvenimas to nori parodyti, kad, žinai, yra lengvesnis būdas tai padaryti, negu tu sugalvojai. Arba gal šitas verslas iš viso ne tau. Pavyzdžiui, dar toks mano irgi pavyzdys, kaip mane irgi gyvenimas apsaugojo nuo potencialaus galbūt disaster. Tai kai aš baigiau mokyklą, kaip žinote, yra visada tas toksai spaudimas, kad tau 18-19 metų, tu turi žinot, ką tu nori studijuoti, kur tu čia stosi. Ir aš, kadangi žinau, kad aš noriu gyventi Škotijoje, ir Škotijoje buvo tuo metu nemokamas mokslas europiečiams, ir aš tiesiog, šaudžiau, kaip sakant, kur aš tik galėjau. Aš tuo momentu, jeigu atvirai nežinau, ką aš noriu studijuoti. Aš tikrai nežinau, ko aš noriu būti. Taip, aš norėjau galbūt studijuoti psichologiją, bet mano matematikos egzaminas nebuvo toks aukštas, kad aš būčiau kažkur įstojusi. Tai kur aš kaip ir norėjau, nelabai man buvo iš tikrųjų realių variantų. Tai aš realiai tokių, žinot, prišaudžiau, tai ten, ir ten buvo viena žodžiu universitetas, kur aš norėjau studijuoti kažką su mada susiję. Ir gavos tokia situacija, kad man reikėjo 2 egzaminų su tam tikru, žodžiu, kiekiu procentų. Ir gavosi taip, kad mano vienas egzaminas buvo 1% mažiau išlaikytas, negu jiems reikėjo. Ir aš atsimenu, mes buvom tada su draugėm Palangoj,
kafeinę ir mes gavom tuos rezultatus. Ir aš pamačiau, kad buvo 1% mažiau. Ta prasme, viskas yra gerai su kitais egzaminas, bet būtent tas ir netgi tą tarptautinį anglų išlaikiau egzaminą, kurio irgi reikėjo ir atskirai reikėjo mokytis jam, tą išlaikiau. Bet tas vienas egzaminas pritruko 1%. Ir aš atsimenu, sėdžiu kafeinę su draugėm ir geriam ten kavą kaip išprotėjusios, nes aš buvau apakus. Prasme, ką aš dabar sakysiu tėvam, aš juk niekur neįstoju, realiai mane atmes universitetas. Ir viskas, šio pasaulio pabaiga, ta prasme, ką aš darysiu, ką dabar reikės daryti, žinai, ta prasme, aš niekur neįstoju. Vienu žodžiu, atrodo viskas, pasaulio pabaiga. Tada, kadangi aš vis tiek išvažiavau gyventi Škotiją ir taip gavosi, kad man atsirado darbas, dar net atvažiavus, kad aš galėsiu dirbti drabužių supirktuviai, tai aš pasakiau tėvam, kad žinai, aš tiesiog dirbsiu ir žiūrėsiu, kaip bus, ar priims tas universitetas, nepriims, pamatysim. Žinai, bet kokiu atveju aš dirbsiu ir būsiu ten, nes aš tiesiog noriu išvažiuoti ir nenoriu nieko laukti. Ir manęs nepriėmė tas universitetas. Bet, aišku, tuo metu buvo labai didelis grūzas, kad kaip taip gali būti, bet tai buvo visiška lempa, kur aš stojau. Visiškai lempa ir aš tikrai nebūčiau norėjus to studijuoti ir nebūčiau norėjus kažką su tom daryti, ta prasme. Ir mane tiesiog gyvenimas apsaugojo nuo to iššvaistyto laiko, kurį aš būčiau galbūt patyrusi tenais. Ir viskas. Ir aš tada pradėjau dirbti, tada aš įstojau mokytis anglų kalbos, kad tiesiog pagerinčiau, nes kai atvažiavau gyventi Škotiją, ten anglų akcentas buvo visiškai kitoks ir aš tiesiog norėjau pagerinti savo anglų kalbą ir vėliau tapau zumbos instruktorė ir pradėjo pas manęs kažkas tai vykti. Tai va čia vienas iš pavyzdžių. Tai va pagalvokit ir jūs, kur pas jūs gyvenime irgi yra buvę tokių situacijų, kad maždaug tu labai susinervini ir tu galvoji, kodėl man taip yra, kodėl man taip nesiseka, kodėl mane atmetė, kodėl aš negavau to darbą, kodėl mane universitetas nepriėmė, kodėl tas vaikinas man nebetrašo žinutės. Tai reiškia, kad tai nėra jums, kad kažkas geriau ateina ir viskas. Ir tu turi išmokti tai priimti, nesipriešinti tam, nes ką aš galėjau iš to situacijų daryti? Eiti, nežinau, pas mokytojus, sakyti, kad pakelk tą 1%, ta prasme, grinai priešintis, versti, nes aš noriu būtent studijuoti tą kažką tai, ne? Aš nieko nebegalėjau padaryti, aš tiesiog galėjau, ką aš dabar darysiu, aš negaliu iš to kontroliuoti, tai aš dabar kontroliuosiu, ką aš darysiu toliau. Ir tada žiūrėsiu, ką aš noriu iš tikrųjų studijuoti, o ne kad mane vertė sistema įsirinkti kažkokią specialybę, nes va, tau 19 metų, ne? Kitas pavyzdys man buvo toks, tai kai aš pradėjau vesti zumbos klases, aš dirbau tuo metu skambučių centre, tiesiog tai buvo mano, kaip aš sakau, išlaikytinis darbas, kad sumokėt mokesčius ir panašiai, ir aš vesdavau zumbos klases vakarais ir savaitgaliais. Ir aš turėjau tokią svajonę, kadangi aš labai norėjau keliauti, norėjau dirbti iš bet kur, ir aš mačiau, kaip yra kiti zumbos mokytojai, kurie iš tikrųjų labai daug keliauja ir jie iš to susikūrė tikrai nuostabias pajamas. Tai mano tokia buvo viltis didžiausia dedama į zumbą, kad būtent su zumba aš pasieksiu tas aukštumas ir su zumba aš susikursiu tą gyvenimo būdą. Ir paskui mano gyvenime pasirodė makiažas. Aš neieškojau būti makiažo meistrė, aš nesidomėjau tais dalykais, tiesiog kažką gal pasižiūri, kokį video ir panašiai. Bet tam pačiam darbe besėdint, atsirado vienas vaikinukas ir jisai buvo makiažo meistras. Ir mes labai su juo sutapom, mes labai daug ką rasdavom kalbėti su juo ir kadangi mes abudu nemėgom to darbo, buvom tiesiog dėl to, kad reikia susimokėti mokesčius. Ir mes iš tikrųjų pradėjo, jisai man sakyti, kad žinai, Agne, galbūt tu nori, kad aš pradėčiau tau daryti makiažą, tiesiog galėtumėm sukurti tiesiog labai gerų įvaizdžių tau. Ir va taip mes, bekalbant su klientais, kai menedžeris nematydavo, mes ten kokį kamputį išsirinkdavom, kartais būdavo tokių dienų, kai išeidavo, kartais aišku neišeidavo ir mes tiesiog jisai man darydavo makiažo, paskui jisai mane pats pradėjo mokyti, kad aš pati daryčiau viską, ką jis man pasakydavo. Ir per dieną mes susikurdavom gal 1 ar 2 įvaizdžius va taip. Ir aš taip išmokau makiažo pagrindus iš jo. Ir tada dažnai pasakiau, va čia bus mano išėjimas iš šito darbo, nes aš visada ieškojau, kaip išeiti iš to darbo, aš tada ieškojau, kaip išeiti dirbti ant savęs. Ir žinai, tada aš sakau, važiuoju į Lietuvą, aš noriu mokytis iš lietuvių meistrų, nes kažkaip aš Škotijoje nenorėjau mokytis makiažo iš ten tų visų koledžų ir aš tiesiog išvažiavau į Lietuvą. Ir dar man prieš išvažiuojant į Lietuvą per mano gimtadienį, aš sulaukiau gimtadienio pasveikinimo iš visiškai nepažįstamos moters, kuri man labai labai širdingai pasveikino mane su dainom, su panašiai. Ir aš tuo metu išgyvenau vieną sunkiausių psichologiškai periodų, nes aš jaučiausi labai pasimetus, aš jaučiausi, kad mano pasaulis grūna, kad kažkoks demonas į mane įsikūnijo ir kad, žodžiu, viskas pasaulio pabaiga yra, kad aš naktim nemiegodavau, intrusyvias mintis, OCD, buvau labai tamsioj, kaip aš sakau, space, psichologiškai.
ir tikrai buvo galbūt netgi gėda papasakoti žmonėm, apie ką tu galvoji. Ir čia nebuvo, kad aš noriu nušokti nuo tilto, bet tai buvo tokios mintis, kad aš galiu kažką blogo padaryti. Va, tokios intrusyvės mintis, nu žodžiu. Ir man ta moteris atsiuntė tą pasveikinimą ir irgi buvo zumbos instruktorė ir prieš tai aš vis matydavau jos Instagrame video, kad jinai veda klases, pas ją labai daug studentų ir pas mane tų studentų nebūdavo tiek daug, kiek pas ją ir aš visada, aišku, irgi norėjau turėti. Ir jinai man pradėjo kalbėti po to, kad žinai, Agne, aš darau tą ar tą, aš dabar kuriu verslą su papildais ir manau, kad tau irgi būtų labai gera galimybė, matau, kad tu ten social media pasireiški kartais. Ir mano balsas, mano šimpanzė įsijungia, oi, tikrai ne, aš esu užsiėmus, aš jam vedu makiažą, aš darau tą, aš tikrai neatrasiu laiko dar vienam kažkokiam tai verslui, ne? Nors realiai mano situacija buvo tikrai prasta tiek finansiškai, tiek psichologiškai ir, ta prasme, aišku, aš dėjau visas viltis tą makiažą, kad va dabar pasibaigsiu kursus ir viskas, tada aš pradėsiu daryti makiažus kitiems žmonėms, bet pamačiau, kad čia reikės finansiškai labai daug pinigų tam, kad aš galėčiau tai pradėti daryti ir kad tai nėra labai lengvas dalykas iš tikrųjų, kad tau reikia tikrai gerų įgūdžių, kad tu galėtum būti gerų meistrų. Ir žinai, kas buvo man tą mėnesį? Visą tą mėnesį po to skambučio, po to, kaip sakant, žinutės, aš vis matydavau juos, aš vis matydavau jos socialiniuose tinkluose ir man atrodo vis man gyvenimas vis rodydavo, žiūrėk, ta prasme, tu dar vis nežiūri. Ir darbe situacija irgi labai blogėjo, ta prasme, būdavo tokių dienų, kad aš pareidavau ir verkiu. Man psichologiškai buvo labai, sakau, sunkus periodas, tikrai buvo labai labai sunkus ir būdavo tokių dienų, kad klientai ant tavęs rėkia, manipulacijos visokios ir panašiai. Ir vieną dieną aš grįžau namo ir žinai, aš labai gerai atsimenu tą momentą, aš buvau virtuvėje po darbo, kažkur apie 6 valandą vakaro ir tokia nusiverkus, tokia, žinai, nu kada visa man tai baigsis, man atsibodo suferi, man atsibodo švaistyti save, man atsibodo eiti darbą, kur aš nenoriu būti, kur aš žinau, kad aš esu verta daugiau. Ir tą pačią minutę aš gaunu žinutę iš jos mentoriaus Dano ir jisai parašo man, Agne, tu galėtum uždirbti iš tos veiklos milijonus, ta prasme, kodėl tu neprisijungi. Ir čia nebuvo apie tai, kad milijonai man galvoj, bet kad žmogus manim tiki, kad mato manį kažką daugiau, negu aš pati gal mačiau tuo momentu. Ir žinai ką, aš jam sakau, atsiųs man tą nuorodą, aš prisijungsiu ir aišku, aš iš savęs prisijungiau, bet tas mano balsas galvoj buvo maždaug, kad ai, čia vis tiek nieko nedarysiu, čia, žinai, vis tiek kažkoks skamas, čia nesąmonė, čia atims pinigus, vis tiek nieko nesigaus. Jeigu aš klausyčiau to vidinio balso, ta prasme, to savo garsiojo balso, nes vidinis balsas jis yra labai labai tylus, jis ateina per meditacijas, bet tas labai garsus balsas jis yra dažniausiai va čia ir jisai kalba labai garsiai. Tai aš labai dažnai pagalvoju, jeigu aš būčiau klausius to balso, kur mano gyvenimas dabar būtų, gal tikrai ne Balį dabar gyvenčiau ir ne podcastą vežčiau. Tai esmė tame, kad aš nusprendžiau ir prisijungiau ir istorija gavos taip, pasakosiu esu daug kartų, bet per mažiau negu 2 metus nuo šitos galimybės mano gyvenimas pradėjo keistis. Finansai, mano vidinis pasaulis, aš apsupau save su ambicingais, pozityviais žmonėms, norinčiais augti, subūriau bendruomenę nuo 0 iki virš 1000 narių, galėjau mesti savo darbą per mažiau negu 2 metus, galėjau susikurti finansinį pagrindą, kuris leidžia man pačiai priimti sprendimus, kada aš dirbsiu, iš kur aš dirbsiu, keliauti ir taip toliau ir panašiai. Ir pasijaučiau vertinama ir iš tikrųjų susipažinau su savo potencialu, apie kurį aš net nežinojau. Tai suprantat, mėlyje, kas būna, kai mes priešinamės savo gyvenimu, kai mes priešinamės tai, kur mūsų gyvenimas nori nunešti. Va, žinot, kaip ta upė teka ir jinai eina palei srovę ir va, tu bandai plaukti prieš tą srovę, nes tau atrodo, kad tavo planas yra geresnis, o iš tikrųjų taip nėra. Nes prisimink tokį dalyką. Tavo mąstymas yra žiauriai siauras. Yra iš tikrųjų siauras. Čia mes kalbam netgi žmonės, kurie keliauja, yra išsiplėtę. Aš, pavyzdžiui, žinau iš savęs, kad aš dar labai mažai iš tikrųjų panaudoju savo potencialo. Jeigu jums yra sunku suprasti, kas yra ta visata ir kas yra ta iš tikrųjų source ir panašiai, tai jūs pasižiūrėkit, nuvažiuojat į kelionę, ane, ir jūs pamatot kažką labai nuostabaus. Gal tai yra kalnai, gal tai yra jūra, gal tai yra kažkoks tai paplūdimys, gal tai yra ugnikalnis, ar ne? Ir ar jums logiškai eina suprasti, kaip visa tai susikūrė? Na taip, geografijoje ten papasakoti, va susikūrė, va taip ir taip ir taip, ane, ir panašiai. Bet esmė tame, mums logiškai neina suvokti, kur tie visi pasaulio stebuklai, iš kur jie susikūrė. Aš buvau prieš gerą savaitę vienam paplūdimy, kur yra grinai gamtos suformuotos uolos.
ant juodo paplūdimio. Ir ten mes vaikščiam ir mes tiesiog esam apšalę, koks yra grožis visatos. Ir yra labai sunku paaiškinti, kaip būtent taip susiformavo. Kaip susiformavo va tokie baseiniukai, mažiukai, didesni baseinai, ar ne? Tai va čia mes apie ką mėliai kalbam, kad mes esam labai limituoti. Bet kai tu iš tikrųjų suvoki, kad tu esi visatos tęsinys, tu nesi tas atskiras objektas, bet tu esi tęsinys visos tos visumos. Ir jeigu tu kooperuosi ir leisi visatai tekėti per tave, ir tu leisi gyvenimui tau parodyti ir nustoti priešintis, tada tavo gyvenime nutiks tokie dalykai, apie kuriuos tu nebūtum pagalvojęs netgi geriausiame savo sapne. Aš sakau, šita knyga yra gyvas žmogaus įrodymas, kas nutinka, kai tu padarai va tokį eksperimentą gyvenime ir tu paleidi kontrolę. Kai tu paleidi kontrolę, kaip kas turi įvykti. Ir dar labai svarbus dalykas, mėlyje, kai tu priimi situaciją, kokia jinai yra. Nes dažnai žmonės, jie liūdi, dar neuždirbau tiek, dar nesusituokiau, dar neturiu vaikino, dar neturiu žmonos, dar neturiu vaikų, dar daug nekeliavau, dar nepasistačiau namo, dar neturiu turto, dar nesukaupiau tiek pinigų, ar ne? Ir mes pastoviai esam dėl kažko nepatenkinti arba darau šitą dalyką jau ten tiek ir tiek metų, dar neturiu klientų, dar neturiu kažkokių pajamų. Tai visų pirma, priimk tą situaciją, kurioje tu esi, nustok jai priešintis, nustok galvoti, kad kažkas turėtų būti kitaip. Nes patikėk manim, tai, kas vyksta dabar tavo gyvenime, tu net nežinai, kodėl tai vyksta. Tu vėliau suprasi, kodėl tai vyksta. Dabar tu net nežinai. Tad leis gyvenimui daryti tai, ką jis žino, ką reikia daryti. Geriausiai. Tau. Ir jeigu kažkas buvo pašalinta iš tavo gyvenimo, žmonės, darbai, situacijos, atmesti, aš irgi atsimenu, skambučių centre bandžiau labai daug sykių pasiekti kitą poziciją ir man vis ateidavo atsakymas į e-mailą, kad dėja, tu nesi sėkminga, dėja, tu nesi sėkminga. Ir aš labai dėl to džiaugiuosi, nes aš to iš tikrųjų, menedžerio darbo iš tikrųjų nenorėjau. Tai gavus tą darbą, aš tada nebūčiau turėjus laiko nei savo mokslam, nei savo studijom, nei dar kitiem dalykam, kuriuos aš iš tikrųjų noriu daryti, nes tame darbe būti menedžerė tikrai nėra kažkas, ką aš norėčiau daryti, suprantat, bet vėlgi toksai visuomenės spaudimas, ar ne, kad jeigu tu čia dirbi, tu turi bandyti eiti į pozicijas, tu turi bandyti kilti tais karjeros laiptais, ar ne, ir panašiai. Tas pats dabar mano gyvenime vyksta su tinkliniu marketingu. Tai jeigu manęs klausot nuo pat pradžių, žinot, ant kiek aš buvau apie tai įstringa. Ir paskutiniais keliais metais aš pradėjau jausti tokį pasipriešinimą, kad žinai, tas jau nebeveikia taip, kaip veikdavo seniau. Arba kažkas čia vyksta, žmonės nebesijungia taip, žmonės išeina, dar kažkas, ar ne. Ir aš pradėjau jausti, kad, žinai, gyvenimas mane stumia į kažkurią kitą pusę. Ir viskas. Ir aš turiu, arba aš galiu priešintis tam, nuo ko aš labai kentėsiu, arba aš pasiruošiu keisti kryptį tame savo laive, su kuriuo aš plaukiu per tą jūrą. Ar ne? Ir būtent dėl ko aš mėlyje atsiradau iki astrologijos, iki human design, iki energetinio dizaino mentorystės, iki visų workshopų, moterų ratų, balių retrytą dabar planuoja. Aš nežinau, kur mane tai nuves. Aš negaliu pasakyti. Aš tikrai negaliu pasakyti šiuo momentu, kur mane tai nuves. Aš neįsivaizduoju. Bet aš darau tai, kas šiuo metu man jaučiasi teisinga. Ir būti Baliai, eiti jogą, meditacijas, mokytis iš visų šitų mokytojų, man šiuo metu jaučiasi teisinga. Kur mane visas šitas gyvenimo skyrius, mėlyje, nuves, aš jums negaliu pasakyti. Taip pat negaliu pasakyti ir apie jūs. Bet anksčiau ir vėliau mes visi suprasim. Bet kai tu nustoji priešintis tam, ir mūsų ego yra sunku, mūsų tam balselį, kuris yra galvoju, bet nesąmonė, čia turi tai būti, aš juk taip sugalvoju, čia bus geriau. Ir kuo jūs taip toliau stumsit prieš, tuo jūs daugiau kentėsit ir jūs anksčiau ir vėliau vis tiek turėsit priimtą sprendimą. Galbūt jums teks palaukti to momentu, kai jūs visiškai gyvenimas parvers ant kelių, kai tau nebebus kur dingti, tik tai daryti. Tiesiog. Tai labai gražiai sutampa su mano naujos bendruomenės vizija. Tai yra kosminis ratas. Aš šitoje bendruomeniai noriu išmokti žmonės plaukti pagal srovę, ne prieš srovę. Aš noriu jūs išmokyti gyventi pagal visatos ritmą, pagal mėnulio fazes, pagal tranzitus, pagal tai, kaip keičiasi visi dangaus kūnai, kaip įtakoja jūs. Nes tai yra kaip tas, žinot, fonas muzikos, kuris pasikeičia iš linksmesnio į liūdnesnį ir panašiai. Ir kai mes labiau šokam su visu tuo, mums viskas irgi einasi daug lengviau, ar ne? Ir kai taip pat, kai tu supranti
savo unikalumą, savo autentiškumą, savo gimimo diagramą, savo human design ir kaip visi šitie įvykiai taip pat veikia tave individualiai, tada tu pradedi vėlgi šokti su gyvenimu ir tau viskas einasi daug lengviau ir paprasčiau. Negu, kai tu esi su savo tą limituotą galvą, kur yra velniškai limituota ir kad ir tavo ego galbūt yra dabar labai stiprus ir jis sako, eik, tu čia vis tiek nesąmonę šneki, taigi aš vis geriau padarysiu. Galbūt. Bet tu nepadarysi taip gerai, kaip padarytum, jeigu tu šoktum su visata, jeigu tu šoktum su gyvenimu. Nebus taip gerai, žinok, nebus. Tu gali priešintis, tu gali leisti savo ego valdyti tavo gyvenimą, jeigu tu galvoji, kad taip yra labai teisinga, arba tu gali rinktis kitą kelią. O aš renkuosi kitą kelią. Aš nenoriu, kad ego valdytų mano gyvenimą, aš nenoriu, kad tas balselis mano galvoje nuspręstų už mane. Aš noriu šokti su gyvenimu. Ir būtent taip aš ir matau mūsų kosminio rato bendruomenę, kad mes šokam su gyvenimu, kad mes plaukiam pasroviu, ne prieš srovę. Ir mes suprantam, ant kiek mes esam unikalūs, ką mes turim duoti šiam pasauliu, ko mes čia atėjom, kad mes netėjom čia sumokėti mokesčių ir išeiti. Mūsų sielos neišėjo į šį pasaulį su šituo tikslu, jos atėjo su daug gilesniu tikslu. Taip kad kviečiu tave prisijungti, nuoroda yra pačioje, taip pat pirmą mėnesį yra suteikiama nuolaida ir šią narystę gali bet kada nutraukti, nėra jokių įsipareigojimų. Taip pat turėsime ir užtemimo liūte specialų ritualą, kuris bus rugpjūčio 11, tai visi nariai iš tikrųjų patenkat į visus šituos renginius ir taip pat busit pirmieji, kurie sužinosit apie mano specialius retrytus ir taip toliau ir panašiai. Ir aš žinau, kad mes augsim labai stipriai. Aš jaučiu, kad tai yra, kur mane gyvenimas veda į šią bendruomenę. Aš labai jaučiu ir aš tai bendruomeniai tikrai turiu labai daug vizijų, kaip aš noriu jums padėti. Ir kaip aš noriu jums padėti taip pat šok su gyvenimu ir įeiti į tą kontrolės paleidimo eksperimentą ir pažiūrėti, kaip mūsų gyvenimai visų gerės ir keisis. Nežinot, kas dar man nutiko. Prieš kelias dienas, kai aš pradėjau skaityti šitą knygą, vakar ryte atsikėlus, mes sulaukėm e-mailo iš elektros kompanijos. Kai mes pardavėm butą prieš 4 mėnesius, pasirodo, mes jiem permokėjom 100 eurų, kažkur sumą, apie 91 svarą, ir jie nori mums grąžinti tuos pinigus, bet jie nežino kur. Tai nuo kada elektros kompanijos ieško, kam jie permokė ir kaip jie gali grąžinti. Tai čia irgi toks vienas iš pavyzdžių, kas nutinka, kai tu leidi gyvenimui vykti labiau, negu kai tu bandai viską kontroliuoti ir pykti, kad žinai, tas nesigavo, tas neišėjo, ir tave gyvenimas gali nustebinti ir atsiųsti netgi visiškai netikėtus pasiūlymus ir pajamas, ir pinigus, ir žmonės, ir viską. Tai aš to jums, mielieji, linkiu. Aš to jums linkiu. Ir laukiu tavęs kosminio rato narystėje. Taip pat, jeigu nori pasinaudoti vis dar specialiais pasiūlymais iki Liepos 31 dienos, mano asmeninėms analizėms, tai yra geriausia knyga, kurią gali paskaityti šią vasarą, tai yra knyga apie tave, nes kai ateina ruduo, žmonės dar labiau abejoja, žmonės dar labiau ieško atsakymų, tos energijos jos pradeda tamsėti ir niūrėti. Tai geriausia, ką gali padaryti dabar, sužinoti, kas tu esi, savo genijaus zoną, savo talentus, savo unikalumą per savo asmeninę analizę. Tai aš parašau knygą tau, tai vad pasižiūrėk, kokie yra pasiūlymai. Ir taip pat yra galimybė mokėti dalimis, jeigu tau yra priimtiniau, tiesiog susisiek su manim taipogi. Ir taip pat yra savarankiško mokymosi kosminis aš kursas, kurį aš sukūriau su labai daug meilės, su ta vizija, kad žmogus atsisėda, pasiema kokį nors fainą puodelį ir mokosi apie save, kas jis yra. Per 5 modulius. Ir tu taip pat išmoksi ne tik apie save, bet ir apie savo mylimus žmonės, apie savo vaikus, apie savo antras pusės, talentus, genijaus zonas, unikalumą, karminės pamokas, santykių dinamikas, gausos kodus. Taip pat yra bonus modulis, kaip mėnulio fazės veikia tave unikaliai ir kaip tu gali iš tikrųjų tai stebėti taipogi vos ne kiekvieną dieną. Tai 40% nuolaida yra prisekta, viskas yra prašyme, pasižiūrėk ir su manim visada gali susisiekti Facebook'e, Agnė Der, Instagram'e ir TikTok'e, pakeisk savo gyvenimą. Ir primenu, kad jau rugpjūčio 18 moterų ratas Kaune ir rugpjūčio 21 Tauragėje. Jeigu tau yra įdomu ir nori prisijungti, susisiek su manimi, turėsime gyvą susitikimą su moterimis, darysime sąmoningumo praktikas, paleidimo praktikas, susijungimo praktikas, nuoširdus pokalbiai su ceremoninė kakava, su ritualais, taip pat tam tikros dovanos iš manęs ir rėmėjų. Tai tikrai atvyk, bus vakare nuo 6 iki 8, Kaune Boho studijoje ir Tauragėje Jamas studijoje. Pasikviesk draugę, pasikviesk mamą, pasikviesk kaimynę.
Padarom pasaulį šviesesnį ir fainesnį, nes tos tamsumos ir taip yra labai daug, bet jeigu tu atvyksi, tu tikrai prisidėsi prie daugiau šviesos šiame pasaulyje. Tai ačiū, kad esi ir iki sekančio karto.